Kazimieras Vasiliauskas jau daugiau nei prieš metus baigė savo kaip lenktynininko karjerą, tačiau netrukus prasidėsiantis Formulės 1 sezonas dabar teisę kramtančiam buvusiam sportininkui išlieka lygiai toks pat intriguojantis kaip ir anksčiau. Kazimieras mano, kad šiais metais Formulė 1 turėtų būti nemažai staigmenų, nes pasikeitė svarbios aerodinaminės formulių specifikacijos. Kadangi galinis difuzorius šiais metais nebebus apipučiamas, tai natūralu, kad galinis sukibimas, galo sukibimas ženkliai suprastės, tai yra esminis skirtumas ir dėl to komanda šiais metais turėjo daryti gan daug pakeitimų, kad tiesiog tą galo sukibimą kompensuoti. Tai šiais metais matome tokį keistą ančiasnapę priekį. Tai yra va, toks vienas esminių skirtumų šiais metais. Ir dėl to artėjant sezonui yra daug kas neaišku, nes sportininkai turi gan skirtingus vairavimo stilius. Vieni mėgsta, kai slysta priekis, vieni mėgsta, kai slysta galas. Tai pavyzdžiui, šiais metais kur kas bus geriau tiems sportininkams, kurie mėgsta, kai yra slystantis galas. Kadangi galo sukibimas ženkliai sumažėjo, tai reikės tiesiog bandyti tą galo slydimą. O realiai tas pūtimas tai yra faktorius daug lemiantis posūkiuose, greityje, tiesiogiai, ką jis daugiausiai lemia? Esminis skirtumas, esminė reikšmė tai yra, kad posūkio metu turi gerą galo sukibimą ir tiesiog tas ženkliai gali greičiau važiuoti negu priešininkai. Pavyzdžiui, praeitais metais, kai matėme, Red Bullis praktiškai neturėjo konkurencijos. Na, dabar toks galbūt psichologinis aspektas. Kiek lenktynininkus veikia tie įvairūs pareiškimai apie bolidų pajėgumą prieš pat sezono startą? Tai sportininkai nėra robotai, kad jie galėtų konkrečiai atsiriboti nuo visko ir bet koks pranešimas spaudoje ar klausinėjimas juos trikdo. Ir be abejo, visiems aplinkui yra įdomu, iš tikrųjų, kaip yra, nes niekas nežino, galbūt viena komanda važiuoja prisipilusi daug kur, kita mažiau ir tikras pajėgumas nesimato. Taigi visiems įdomu, sportininkai negali atskleisti iš tikrųjų tos tiesos, jie irgi važiuoja iš esmės nežinomybėje, kadangi negali atskleisti viso potencialo savo formulės, tai manau, jos tai trikdo, bet kadangi jie yra profesionalai, tai turi su tuo susitvarkyti. Kazimieras Vasiliauskas pats, galima sakyti, buvo arti Formulės 1 pasaulio. Jam teko bendrauti su įvairių komandų atstovais, derino ateities gairės. Lietuva taip pat laikė sulaikiusi kvapą, nes galvojo, kad prestižinėse lenktynėse turės savo tautietį. Tačiau ko pritrūko iki svajonės įsipildymo, pasakoja pats Kazimieras. Viskas yra įmanoma, bet aišku, kai esi iš mažos valstybės, kurioje autosportas neturi tokių gilių šaknų, tokių tradicijų ir nėra toks populiarus, yra 100 kartų sunkiau. Bet nereikia eliminuoto talento faktorius ir jis visais laikais buvo svarbus ir yra svarbus. Ir jeigu atsirastų tas sportininkas, kuris turėtų labai didelius gabumus ir plus tą finansinį užnugarį, viskas yra įmanoma. Na, o tavo pavyzdys rodo, kad tau labiau pritrūko na to, kol dar buvai sporto aktyviai. Realiai, na, jau tu buvai tarp tų žmonių, kurie buvo ir Formulė 1, ir Formulė 2, kurie emigravo, turbūt, skautai, taip toliau buvai toje aplinkoje. Nu, realiai, turbūt ir tekė yra išnekėti ir bendrauti apie galbūt ateitį, ko reikia, ko trūksta. Tai ką tu tuomet sakydavo, ko tau trūksta labiausiai, arba ko reikia, nes netrūksta? Aš manau, aš ėjau tikslingai, viskas ėjo pagal planą. Paskutinėje metai, kai lenktyniau Formulė 2, dalyvau taip pat ir GP2 testuose, kai yra jau vienas žingsnis prieš Formulę 1. Formulė 2 yra keli žingsniai. Taigi atrodė viskas gerai, natūraliai, kai viskas sekėsi neblogai, vykdavo diskusijos, sutikdavome su svarbiais žmonėmis ir atrodė, kad viskas yra, eina teisinga linkme. Bet prasidėjus tai krizei, man buvo sudėtinga surasti remėjus. Ir natūraliai, nerasdamas to finansinio užnugario, turėjau ženkliai mažiau treniruočių. Tų papildomų problemų, nuo kurių neįmanoma atsiriboti ir to veikiamas, be abejo, rezultatai nebuvo tokie geri, kokių buvo tikimasi. Ir sudėjus visą tai tiesiog pabaiga. O realiai formulėje, keletas iki formulės vienas yra realiai grįstas tom finansiniam injekcijom, ar vis tik tai yra didesnė dalis talento, kaip tu sakai, darbų, ar vis tik tai reikia ant kupros uždėti ir nemažą kapšą? Abiejų dalykų reikia, kiek seniau bent jau teko girdėti iš senesnių kartų, kad
labai buvo, svarbiausias elementas buvo be abejo greitas sportininkas. Nesakau, kad šiai dienai to nereikia, be abejo to reikia. Jeigu tu nesugebėsi greit važiuoti, negalėsi pasiekti aukštumų, bet šiai dienai sportininkų, greitų sportininkų yra tikrai labai daug. Ir esminis skirtumus daro tos smulkmenos, ta finansinis pusė, tiek bendravimo, tiek pažinojimas tam tikrų svarbių asmenų ir panašiai. Formulės vienas sezonas prasideda jau šį sekmadienį Australijoje.